Top Sport. Sveiki visi krepšinio gerbėjai, 15 minučių LT ir sporto TV.lt tinklalapį jūs kviečia į Kauno Žalgirio areną. Čia vyksta antroji Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės treniruočių stovykla ir čia antroji savaitė, kada Lietuvos krepšininkai pluša. Vardantos Lietuvos Slovenijai ruošiasi mūsų šalies krepšininkai Slovenijoje vyksiančiam Europos krepšinio čempionatui. Na, mes tęsime vaizdo konferencijų ciklą. Jeigu Palangoje jūs tiesioginėme eteryje galėjote bendrauti su Martynu Pociumi, tai šiandieną čia su mumis Žalgirio arenoje prie jūsų ir mūsų prisijungia Mantas Kalnietis. Labas. Labas. Mantai, kaip atvažiavai, ar viskas tvarkoja, ar po treniruotės nevarginam čia pernelyg? Nu, spėjau šiaip ne taip, spėjau ir pavalgyti, viskas gerai. Na, srautas šiandieną, klausimų srautas yra milžiniškas, dabar šiai minutėje yra 300 klausimų pateikta, tai reiškia, kad mes visų jų bet kuriuo atveju neužduosim, bet tuos pačius geriausius, kuriuos atrinkom prieš šitą pašnekesį ir kurie keliaus pas mus pašnekesio metu, pasistengsim kažkaip tai vienaip ar kitaip selekciniu būdu atrinkę pateikti. Na, pradėkim ir nebelaukim pirmiausiai apie tą sugrįžimą į Žalgirio areną. Koks jausmas čia vėl atsidurti? Ta prasme dabar? Taip. Gerai, prisiminimai gerai, kai salė šitą atidarė, mes čia visą laiką sportuodavom, tai dabar viskas pažįstama. Gaila tik tai mano vietoje užimta, kur būdau, sėdėdavau rūbinį. O kas dabar vietoje? Tai tavęs? Paulius Jankūnas jau užėmė, nes aš buvau geriausiai išsirinkęs ir dabar okupavo. Na, Kauno Žalgirio arena kažkada Mantui Kalniečiui buvo labai gerai pažįstama ir Kauno sporto halė dar prieš tai. Šį sezoną Žalgiris tapo Lokomotyvu, tiksliau klubas pakeistas ir klausimas apie tai buvo ne vienas, kaip jautiesi žaisdama Žalgirio arenoje už priešininkų komandą ir kokios fanų reakcijos pasitikėjaisi? Nežinau, nes aišku buvo sunku, nes sunkiausiai buvo pirmas varžybas, kai atvažiavau. Atvažiavau į, kaip sakyti, savo namus, viskas kur pažįstama, viskas žinau, tik tai išėjai nedaryti apšilimą, jau tu kitoj pusėje, dar atrodo, nu, tiek to viskas normaliai, bet kaip išėjau pirmą kartą į aikštelę, tikrai buvo sunku ir dar pamačiau Žalgirio fanų ten plakatą su manim, tai tikrai buvo toks jaudulys ir tas tikrai mane padėjo kaip krepšininkui, man buvo smagu, kad mane prisiminė, bet man tas nepadėjo kaip krepšininkui ir sakau, aišku, džiaugiuosi, kad nenušilpė, viskas gerai ir, ką žinau, paskiau jau šiek tiek lengviau buvo kitose varžybose. Rankos drebėjo papildomai? Iš tikrųjų, tai. Galiu prisipažinti, kad tikrai buvo kažkoks papildomas stresas ir jaučiausi tikrai nesavas. Daug buvo klausimų apie tas priežastis, kodėl palikai Kauno Žalgirio komandą. Ir sako, kad netgi mislingos tos priežastis buvo, kai kurie krepšinio gerbėjai tai pastebi. Kas nutiko, kad Žalgiriui tapai nereikalingas? Nu, matot, kaip čia, aš gal nenorėčiau labai gilintis ir pasakot visiems čia tų tokių detalių, bet, nu, paprasčiausiai tai buvo, sakykime, šiokie tokie nesutarimai ir su tuo mečiu klubo vadovu ir paprasčiausiai, kadangi kas moka pinigus užsako muziką, tai aš turėjau išsikraustyti. Mhm. Žodžiu, tai yra susiję su Vladimiru Romanovu? Taip, aš nesakau, kad mes ten kažkas labai daug, buvo kažkokių pykčių ar kažkokių intrigų, bet ne, paprasčiausiai buvo tokių niuansų, su kuriais aš nesutikau ir negalėjau sutikti kaip krepšininkas ir paprasčiausiai turėjom ieškoti bendrų sprendimų, kurie būtų geri tiek jam, tiek man ir turėjom įsiskirti. Kiek reikėjo laiko, kad apsiprastum Lokomotyvę? Na, apskritai, legionieriaus karjera prasidėjo tik ką? Jo, užėjo tas adaptacinis periodas buvo ir buvo nelengva vien dėl to, kad dar žaidžiamas čia Žalgiryje išsisukau čiurną ir nuvažiavau toks pusiau sveikas, pusiau traumuotas ir man ten atsinaujino tą traumą. Tai pirmi keli mėnesiai ir taip jau buvo sunku, kai pirmą kartą išvažiavau, plus prisidėjo tą traumelę, tai buvo keli mėnesiai laiko, bet dėkingas labai buvusiam Žalgirio, dabar Krasnodaro Lokomotiv direktoriui Ginui Rutkauskui, kuris mane išleido gydytis į Lietuvą ir taip pat dėkingas mūsų daktaram, kurie dabar dirba į rinktinį, kad man sutvarkė tą koją ir antrą sezono pusę buvo labai nebloga. Klausia, kaip galėtum įvertinti Lokomotivo fanų sukūriamą atmosferą arenoje? Ar yra atmosfera apskritai Kubanėje? Į sezono pabaigą galiu pasakyti, kad situacija pagėrėjo. Tarkim, Uleb taurės pusfinalis su Valencija buvo pilna salė. Prie Žalgirį gal nebuvo labai daug žmonių, bet Rusijos mastais mes skaitomės geriausia arena, lankoma arena Rusijoje.
aišku, tai nieko negali lyginti su tuo, kas vyksta čia, bet Rusijos mastu, man atrodo, mes net VTB lygoje trečią vietą užėmėm po Žalgirio Ryto pagal sirgalių lankomumą. Tai, sakau, sezono pabaiga jau buvo kažkas daroma, kažkokie sirgalių organizuoti veiksmai ir... Nu, jau buvo smagiau žaisti. Pats man tai 15 minučių komentarų skiltyje užėmė garantuotai pirmą vietą pagal kviečiamumą sugrįžti į Kauno Žalgirio komandą. Ir ne vienas klausimas buvo apie tai, kada, apie tai, kaip greitai, apie tai, ar kitą sezoną. Na, o konkrečiau, kiek laiko dar Kubanėje? Dar turiu 2 metus garantuotą kontraktą, tai esu, aišku, iš tikrųjų patenktas viskuo. Ir klubas suteikė tikrai geras sąlygas ir komanda auganti. Ir nesustojo ties tuo, kad pernai, sakykime, buvo geras sezonas, bet stiprinasi jinai. Ir, kaip sakau, visko patenkintas, bet vis tiek, nu, Žalgiris yra man Žalgiris ir aš, kaip užaugęs čia, nuo mažų dienų, vis tiek domiuosi tais reikalais ir aš manau, kad niekad negali žinot, kaip bus, bet tikiuosi, kad tikrai dar žaisi kažkada Žalgirį. Toks įspūdis, kad jaudinasi šitų žodžių sakydamas, ar ne? Ne, gal nesijaudinu, tiesiog gal noriu, kad tai būtų realybė paskiau kažkada. Na, ko gero, Rusijoje teko mokytis ir rusų kalbos. Irgi buvo klausta apie tai, kaip sekasi? Nu, aš tuos pagrindinius žodžius, kurių reikia visi lietuviai, kur moka, tai žinojau tuos. Tuos? Tuos, jo. Tuos. O ir labai gerai netgi. Bet nieko, per metus pramokau ir, aišku, linksnių ir galūnių sunkiai taikau, bet... Aš eiti kalbėti, moku pasakyti. Kaip labai sėki Žalgirio naujienas, kai žaidi Rusijoje? O, jeigu tik yra galimybė visą laiką, rusai labai dažnai rodo Žalgirio varžybas, labai dažnai. Jeigu yra pasirinkimas iš kokių varžybų, tai dažniausiai tikrai rodo Žalgirio varžybas. Ir praktiškai, jeigu nebūna treniruotis ir mes patys nesutampa tvarkaraščiai, tai visą laiką matau Žalgirio varžybas, jeigu ne per internetą. Tokia yra pirmoji mūsų pokalbio dalis, klausimai apie praėjusį sezoną, apie Krasnodarą, apie pasikeitimus. Na, o apie Krasnodarą dar kalbant buvo klausta, kas labiausiai nustebino atvykus į Rusiją. Netikėtumų kažkokių tai turėjai, pajautė? Kažkaip, kad labai tokių ne. Kultūriniai galbūt skirtumai kažkokie? Ne, nepasakyčiau, kad kažkas labai kultūriniai skirtumai ir žmonės panašus kaip ir Lietuvoj, bet... Gal tas, kad aš nesitikėjau vis dėlto važiuoju į Rusiją, žinojau, aišku, kur važiuoju, maždaug geografiška padėtis, bet aš tikrai nesitikėjau, kad ten tas klimatas visai nerusiškas, nes kiek vis būdavo klausdavo, kaip tu ten nesušali ir taip toliau, tai galiu pasakyti, kad tai yra vos ne Turkijos oras ir žiemos kaip ir sniego nelabai matėsi pas mumis. Opa, man tai, čia ilgą formuluotę surašė šitas žmogus, kiek įtakos tavo žaidimui padarė treneris Evgenijus Pašutinas ir žaidimas drauge su Niku Kalačiu. Šitas žmogus pastebi, kad kartu su Niku buvote vienas geriausių tandemų gynėjų porų Europoje šį sezoną. Toks jausmas, kad tu aikštelėje padarai daugiau gero žaisdamas atakuojančio gynėjo pozicijoje, nei kad į žaidėjo. Ar gali su to sutikti? Nu, aišku, sezonas buvo geras, treneris būtent išnaudojo tai, kad, sakykime, žaidžiam dviemi žaidėjais ir dažniausiai tai būdavo Simas ir Dideli, taip kad mes su Niku keisdavomės vietomis ir jeigu žaidžiant ilgą laiką, kaip dažniausiai būdavo minučių kiekį, mes, tarkim, vienas žaidėjas gali pailsėti, nereikia užsimti organizaciją, žaidimo organizavimą, tai vienas kampe palaukė ten derinį, kol kitas suka, tai nu, pasikeisdami rolėmis. Tai buvo labai gerai ir labai patogu, kai turi aikštelį, būnu pats žaidėjas ar žaidžio atakuojančių gynėjų, kur yra dar vienas tos pačios pozicijos krepšininkas. Tai tikrai buvo malonu tiek. Nes nu, Kalatis irgi aukšto lygio krepšininkas ir pats tada gauni laisvų metimų, tai buvo super, esu labai patenkintas. Man tai, kai atvažiavo į Žalgirio areną, mes apie tai kalbėjom, kabėjo plakatai, gaudėjo skanduotės, fanų palaikymas ir komentarų skilti yra akivaizdus. Ir klausimas apie tai, ką tu pačiam reiškia, kokios emocijos širdyje, kada jauti tokį užnugarį lietuvišką? Aišku, tai yra smagu, kad aš nesijaučiu čia kažkoksai, kad kažką čia pasiekiau, nes realiai mes nieko nelaimėjom per tą laiką, nieko svarbaus įskiris tuose visus LKL'us ir BBL'us. Aišku, tai yra svarbu, bet tai nėra kažkokie dideli titulai. Bet aišku, smagu, kad aš manau, kad žmonės mane palaikė vien dėl to, kad aš visą gyvenimą čia praleidau ir turbūt, nu, man ta Žalgiris tikrai daug reiškia, taip kad
Aišku, sakau, buvo smagu grįžti, kaip sakau, į savo namus pas savo žmonės. Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė čia jau antroji savaitė su ja, prasidėjo ir antroji treniruočių stovykla. Kaip sekasi, kaip pasikeitė tos treniruotės? Kažkokių labai didelių gal skirtumų nėra, gal tarkim, praeitais metais, užpraeitais buvo daugiau intensyvumo, dabar gal mes biškai darom kol kas lėčiau viską, modeliuojant tą žaidimą, daugiau stadijų, treneris daugiau aiškina, reikalauja daugiau galvoti, kol kas sugalvojimo mums sunkiai sekasi visiems, bet tai yra tik pirma savaitė, aš manau, kad viskas bus gerai, o visi dirba gerai, kaip rinktiniai nebūna tų simulantų. Sako, Kazlauskas yra labai geras matematikas, ar jau privertė skaičiuoti? Nu, ne, dar kol kas skaičiuoti neprivertė, bet gal ir žaisim kokį žaidimą, paskui nežinau. Pasakyk, kaip Kazlauskas ar treneris griežtas, klausė šis žmogus, kaip jo vadovavimas ar patinka? Treneris griežtas, bet jisai nėra, kad būtų tas žmogus, kuris reikia dėl beleko. Tai jisai griežtas ir reiklus visiems vienodai ir jisai stengiasi pasakyti, ko tu nori, bet jisai nori, ta prasme, ko jisai iš tavęs nori, bet tuo pačiu jis nenori daug kart kartotis, taip kad turi gaudyti viską, ką jisai sako ir dėti savo į galvą. Lietuvos vyrų krepšinio rinktinė šiais metais vėl yra aukštame reitinge. FIBA nustatė, kad mūsų šansai netgi antroje vietoje pagal galimybės laimėti auksą. Tai slegia, tai spaudžia? Nu, matai, tie reitingai labai būna dažnai apgaulingi. Ir kas yra ant popieriaus, tai nereiškia, kad čia viskas taip ir įsipildys. Bet aišku, turim šansų, o svarbiausias, manau, mūsų tikslas susižaisti ir kas be to susižaidimo, kad taptume gerą komandą, nes čia po vieną nieko nepriskaldys, nes svarbu, kad čia mes turim porą žmonių iš NBA, porą gerų žaidėjų, kur net ne porą, visi žaidžia Eurolygoje, bet tai, jeigu mes nesusijungsim į komandą, nebūsim kaip vienas kumštis, tai čia nieko nesveigaus, o tas ir svarbiausiai suburta gerą komandą. Na, daugybė žmonių klausinėjo apie stipriausias, silpniausias komandas Europos čempionate, prašė lyginti, prašė išskirti favoritus, sunku tai daryti, kada daug sudėčių dar nėra, kada nesužaistos draugiškos rungtynės, bet nemažai buvo klausta ir apie tuos nenugalimuosius, apie tuos neįveikiamuosius ispanus, kurie šiais metais į Europos čempionatą važiuoja be Gazolio ir Navaro. Ar jie silpnesni, ar jie nebėra tokie neįveikiami, ar jie nebe auksiniai galų galia? Nu, vėlgi. Būdavogi, kad pavienės varžybos gali laimėti ir prieš Gazolį, ir prieš Navarą. Taip, kad nėra, aš nemanau, kad aišku, tai yra super galinga rinktinė ir aukščiausio lygio visi krepšininkai tiek aikštelį, tiek ant solo, kur gali keistis ir rotuoti jie stipriai, bet aš nežinau, vėlgi gali būti, kad tų lyderių išėjimas paskatins tais, kad ateis kažkokie kiti lyderiai, tiek yra Fernandesas, tiek patobulėja Liulis Rodrygėsas, nu, gal kažką pamiršau dar dabar greitai. Taip, kad čia negali žinot, kaip jiems seksis suburta komanda, kaip jie statys tą žaidimą ir vėlgi labai sunku prognozuoti, kaip atsakėjai, kol mes nematėm, kas atvažiuoja, kaip jiems sekasi žaisti, bent kontrolinės varžybas, tol kažką sunku pasakyti. Man tai ar lengviau dalyvauti rinktinėje, kai žinai, kad būsi pagrindiniu žaidėju ir niekas tavo pozicijos neužims? Tiesmukas klausimas, bet greičiausiai yra tame racijos. Kaip pasakyti, kad aš ir pernai daug ten nesinervinau, kai ir būdavo Šaras, nu, dar žinai, kad kažkas yra ir už tavo nugaros, o dabar, kaip pasakyti, vis tiek kažkas bus, kažkas. Nėra taip, kad aš čia vienas. Yra kitų žaidėjų ir kažkas tikrai bus to žaidėjo dar pozicijoje. Bet aišku, kaip pasakyti, atvažiavau į rinktinę, aišku, tikrai tikiuosi, kad būsiu toje rinktinėje. Ir iš tikrųjų aikštelėje stengiuosi per treniruotes ne kažką konkuruoto, o stengtis taip, kad mūsų komanda susijungtų į tą bendrą žaidimą ir kad visiems būtų geriau. O tu sutinki su tuo pastebėjimu, kuris irgi buvo išsakytas 15 minučių komentaruose, kad Lokomotyve patobulinai savo žaidimą, tapai geresnių krepšininkų? Nu, tikiuosi, nu, tai kad kažkada reikia po truputį tobulėti, taip kad vėlgi čia toks kito medalio pusė yra išvažiavus, ypač kai būni vienas, jeigu šeima lieka čia, tai paprasčiausiai daugiau neturi ką veikti. Kaune tai būna, tai baigas treniruoti, tai čia reikalas, tai tada sėda pirmin, tai ten pas tėvus, tai ten pas draugus, tai ten ką nors susitvarkyti, tai ten kur nors dar, tai o ten ką sėdi, laisvą dieną, nu ką veikti, ir eini į salę ir treniruojasi. Tai labai geras toks dalykas buvo, priverčia dirbti tobulinti gal tuos dalykus, kurie yra silpnesnė pusė. Mhm. Su kuriuo geriausiai iš rinktinės išeina sužaisti pick and rollą? Prisiminus ankstesnius metus galbūt netgi? Nežinau, gal greičiausiai daugiausiai supratimos turiu su Pauliumi Jankūnu.
jo šiemet rinktinėje nėra, bet mesgi visą gyvenimą nuo pat vaikų amžiaus žyvos nežaidžiam kartu, taip kad gerai jį labai žinau, o nežinau, tai mes nesam kažkokie, kad jau ten visą laiką viskas pavyksta, bet tai vieną kartą su vienu pavyksta, kitą kartą su kitu. Negalėčiau kažko labai taip išskirti, bet gal daugiausiai su Pauliu. Buvo pastebėjimas, kad praėjusį čempionatą, Europos čempionatą, Šaras ir Valančiūnas labai gerą tandemą sudarė tarpusavyje. Ir jų pikendrolai veikė, viskas tvarkoja, sako, ar esi pasiruošęs perimti Šaro pareigą su Jonu Valančiūnu žaidžiant. Nu, matot, aš nesistengiu kažko perimti. Šaras žaidė vienokį žaidimą, aš kitokį. Aš stengsiuos, kad būtų gerai. O ar tai kažkas gausi su Valančiūnu, ar kažkas kitas įmes, svarbu, kad kažkas įmestų, kad būtų viskas gerai. Ar nuo mažens žaidi į žaidėjo pozicijoje? Čia jau grįžtam prie šiokių tokių karjeros ištakų. Ir ar tiesa, kad į žaidėjo pozicijoje pradėjai žaisti tik tai Žalgiryje? Ne, netiesa, kad Žalgirį pradėjau žaisti, bet į žaidėjų tikrai nežaidžiau nuo vaikystės. Nors vaikų treneris mus, kaip pasakyti, buvom vaikai, mus nestatė į pozicijas, netgi buvo toksai krepšininkas, yra krepšininkas, Martynas Andriškevičius, kuris su manim sportavo, tai jis buvo nuo pat mažumės labai aukštas, bet vis tiek jo niekad nestatė centru, o darė iš visų gynėjus. Tai kažkokių pozicijų labai nebuvo, paskui žaidžiau daugiau antrų numerių ir gal nuo kokio 15 metų pradėjau į žaidėjų žaisti. Buvo labai įdomus klausimai Martynui Pociui prieš tai pateikti apie tuos numerius, kuriuos išsirenka krepšininkai. Ir vienas žmogus, dabar aš šiek tiek pasimetęs viso šitoj šusny, bet jis pastebėjo, kad Lietuvos komandoje žaidė lyg ir penktuoju numeriu, o klubinėme krepšinėje devintuoju. Kodėl? Iš tikrųjų tai nieko nereiškia, nes atėjau į Žalgirį, buvo devintas numeris ir aš nusprendžiau, kad dabar taip pat taps mano numeriu, susigalvojau, kad tai mano laimingas skaičius, nors prieš tai nebuvo nieko, o rinktiniai, atvažiavau į rinktinę ir, man atrodo, Songaila žaidė su to devintu numeriu ir kažkaip taip gavosi, kad penktas buvo laisvas, tai aš taip ir nusprendžiau kažkodėl, kad būtent rinktinį, jokių kažkokių nėra čia tokių paslėptų minčių, bet nusprendžiau, kad rinktiniai visą laiką žaisiu penktų numerių, o klube, jeigu bus laisvas, devintų. Suprantu, kad apskritai neturi jokių tokių prietarų, kad numeris yra svarbu, kad reikia jį persinešti į kitą komandą. Ne. Jeigu bus galimybė, tokį numerį norėčiau žaisti, bet tai nėra kažkoks prietaras ar kažkas tokio. Na, mes perėjom prie tokios karjeros kategorijos klausimų ir apie karjerą buvo klausta, kokie žmonės padarė didžiausią įtaką tavo karjerai? Tai, sakyčiau, buvo daug žmonių, aš dabar net bijau kažko nepaminėti. Pirmas dalykas, tai buvo treneris Rolandas Radvila, su kuriuo užaugau, kuris mokino visą vaikystę krepšinio paslapčių. Toliau dubleriuose sunkiai dirbom ir padėjo treneris Grigas. Į vyrų krepšinį nesu dėkingas, ištraukė Antanas Sireiką, kuris manim pasitikėjo ir suteikė daug žaidimo laisvės tiek Žalgirį, tiek mane iš vis jauną 19 metų paėmė į pasaulio čempionatą su vyrais. Tai, sakyčiau, gal trys pagrindiniai, dabar sakau, dar reikia gal prisiminti kažko, nepaminėsiu, bet stengiuosi iš kiekvieno trenerio pasiimti kažką tokio, nes jisai turi gerų minčių ir idėjų. Tai ko gero dabar, kadangi pats toks jaunas buvo rinktinėje, labai gerai supranti, ką jaučia Vytenis Čižauskas čia pasirodęs pirmą kartą. Tikrai taip. Ir tas jausmas yra koks? Jisai yra. Ko tu bijai tokiu metu į tokią pūgą įgriuvęs? Jausmas geras yra. Man iš tikrųjų gal pasisekė dėl to, kad aš buvau toksai kvailokas ir aš nebijojau. Nes dažnai būna, kad ateina žmonės ir kažko įsigasta vardų pavardžių ir dažnai, kaip sakyt, lygiai skiriasi ir sudega. Bet svarbiausia, aš galvoju, nebijoti ir aš iš to nežinojimo vis tiek nebijojau, jau dariau, buvo labai daug avantiūrų. Ir tuo metu atrodė, kad aš visai neblogai žaidžiau, bet aš kaip pasižiūriu dabar ten kokį seną įrašą, tai aš suprantu dabar, kodėl aš ten nežaisdavau tiek būdamas jaunas Eurolygoje ir suprasdavau, kokie komandos draugai pyksta. Jeigu atmintis neapleidžia, gali būti taip, kad pirmasis Eurolygos rungtynės žaidėjai palau Blaugrana Ispanijoje su Barcelona? Ne, žinok, tai buvo palau Blaugrana, tai buvo antras. Pirmas žaidžiau Halį. Ir koks buvo jausmas žengti su Žalgirio marškinėliais į Eurolygos rungtynės prieš stipriausius varžovus Europoje?
Nu, jau, pačiu išvyko jau su Barsą. Jo, jausmas buvo geras, aišku, čia nėra kas lėt, bet tikrai buvo jaudulys didelis, atsimenu labai gerai savo pirmą metimą, tai lankas buvo čia, o kamuolys va čia kažkur nusileido. Bet vis tiek toliau kažkaip į baimės neprisidariau per daug ir ėjau, sakau, dariau, nieks nežinojo, ten Eurolygos komandos ruošėsi, ten žiūri, kad stipresias pusės visokias ten video įrašas. Aš atėjau, manęs nieks nežinojo, iš kiemo atėjau ir ten tos pirmos varžybos kelios labai neblogos buvo. Apie NBA. Mantai, jeigu gautum galimybę žaisti NBA lygoje ir turėtum galimybę priimti pasiūlymų ir dar galėtum rinktis komandą, kurioje žaistum, kokia komanda tai būtų? Ir NBA apskritai, kiek tau reikalinga? Jeigu gaučiau pasiūlymą, tai tikrai labai stipriai svarstyčiau, nes vis tiek, tai yra stipriausia pasaulio lyga, nors tas žaidimas, nu, toks dvilypis, yra labai daug pliusų, yra ir tokių minusų, bet aišku, tikrai norėčiau pabandyti, nes, nu, nepasiseks, taigi į Europą vėl atgal grįši, o galbūt užsikabinsi tenai, kodėl ne, tikrai stipriai svarstyčiau ir tai dar vis dėlto mano yra svajonė. Mhm. O dėl komandos, tai nežinau, kažkokių labai favoritų neturiu. Gali būti taip, kad futbolas tau įdomiau už NBA. Nu, futbolą daugiau žiūri negu NBA tikrai. Kokią futbolo komandą palaikai, klausė dar vienas. Krepšinių ir futbolo turbūt gerbėjas. Tai turiu kelias komandas čia. Nežinau. Turiu tris Europoje komandas, tai jeigu eilės tvarka sakytkim, tai Liverpool, Müncheno Bayernas ir Barcelona. Aha, tai turbūt nereikia klausti, ką palaikėjai UEFA čempionato finale. Ne, nereikia klausti. Bayernas ir Borussia. Aršus esi fanas futbolo, tarp kitko? Ne. Reiki, kliki. Ne, aršus. Aš puikiai suprantu futbolininkus, aš puikiai suprantu kai iš sportininko pusės, kad viskas atrodo labai lengva ir paprasta, bet futbolininkam gal dar sunkiau. Ir viską daryti aikštelėje net negu mum, taip kad aš tikrai ten per daug nesineruoju, nors kartais būna, atrodo, kaip taip paprastai viskas ir ten neįmuša ar kažką tokio, bet iš tikrųjų nėra taip paprastai, kaip atrodo. Mhm. Čia neseniai prie savivaldybės teko bendrauti su tokiu Juliu Kalniečiu. Teko kažką tai, turbūt teko girdėti, ne? Girdėtas, jau. Va, ir Julius Kalnietis, beje, neseniai buvo man to Kalniečio brolis, jeigu liko neiškumų, pareiškęs, kad užmėtytų tritaškiais, jei susitiktumėt krepšinio aikštelėje tave patį. Čia tiesos yra, kaip ten vienas prieš vieną sekasi. Nu, mes labai seniai tą darėm, bet aš jam paskiau skambinu, sakiau, drąsų žodžiai, tai įdomu būtų pasitikrinti kada. Šiaip, tritaškiai paties tritaškiai yra sutvirtėję, ar ne, jie jau kažkaip tai sėkmingiau pasiekia tiklą negu anksčiau. Nu, matot, tai aš manau, daugiau yra lemia psichologinį dalyką. Aišku, aš ir dabar nesu kažkoks superinis snaiperis, bet paprasčiausiai tik tiek, kad esu gal daugiau savim užtikrintas, jeigu yra galimybė, paprasčiausiai meti, nepataikai svarbu, kad metimas būtų logiškas. Mhm. O dažniau anksčiau, kai suabejodavai, tai jeigu suabejodavai, tai dažnai būna ir pro šalį. Man tai, žaisdamas Rusijoje, turbūt girdėjai nemažai ir vietinių atsiliepimų apie Kauno Žalgirio komandą, greičiausiai daug kas klausinėjo apie šitą klubą, kuris yra susijęs, bet kuriuo atveju su Rusija, kažkada ir bendras čempionatas buvo. Žalgiris pasitraukė iš VTB vieningosios lygos. Kaip jie tai reagavo? Kokios ten buvo nuotaikos? Gal teko girdėti, gal teko bendrauti su vietiniais? Nu, kol kas ne, nes tai įvyko vasarą, aš vasarą visą čia praleidau, tai nežinau, kas ten vyksta, bet aš manau, kad aišku, tai vis tiek tas smūgis lygai yra tikrai, nes nu, Žalgiris, aš galvoju, kad svarbus tai lygai, ir, nu, bet čia aišku sprendimas jų, gal iš kitos pusės logiškas, nes tai varžybų kiekis toks, ypač kad šiemet, jeigu Eurolygoje, tarkim, nepasiseka, skrenti jų lebi ir vis tiek turi varžybas. Tai aišku, tie skraidimai po Rusiją tikrai vargina, ne? Ypač jeigu keliauji iš Lietuvos ar dar iš kažkur pirmyn, gal skraidyti nėra lengva. Mhm. Mantai, kas tau gražina pasitikėjimą savimi po nepasisekusių rungtynių? O toks sudėtingas klausimas, filosofijos reikia. Nu, aišku, būna, kaip liaudiškai sakant, užsigrūzinęs po varžybų, kažkas blogai ar kažką, bet kaip po gerų varžybų reikia pamiršti tą, nes sekančias varžybas reiks iš naujo viską įrodinėti, taip ir po blogų kažkaip. Anksčiau aš labiau nervuodavau, o dabar paprasčiausiai stengiuosi pasižiūrėti, ką aš blogai dariau, kur aš suklydau ir stengiuosi
kitose varžybose to pačio nekartuot. Aš negaliu sakyti, kad labai save pjaunu ten ar taip toliau. Mhm. Na, labai pastabus mūsų komentatoriai, čia uždadantys klausimus tavo pačiam konferencijos metu. Primenu, kad tai yra tiesioginė transliacija ir tos klausimus vis dar galite rašyti. Na, o čia pastebėjimas apie metimus iš vidutinio nuotolio. Sako, kad anksčiau vidutinio nuotolio metimai nebuvo tokie stabilūs kaip dabar. Ar galėtum pasidalinti su galbūt potencialiais perspektyviais krepšininkais, kaip pavyko pagerinti šitą savo žaidimo komponentą? Nu, pirmas dalykas, smagu džiaugiuosi, kad tai pastebėjo, reiškia, tas darbelis nenuėjo veltui, o padėdamas Sigito Kovaliausko, kuris su manimi irgi fizinio pasirinkimo trenerio, kuris su manimi irgi yra Krasnodaris, man padavinėjo kamuolius, aš paprasčiausiai mėtų, reikia, nu, paslaptis paprasta, nu, jeigu mėtysi, kažkada pataikysi, čia kaip bet kokį darbą darant, jeigu tu jį kartosi, kažkada tau gausis vis geriau ir geriau. Mhm. Tai žodžiu, sutinki su tuo, kad iš tiesų yra patobulėjęs šitas aspektas. Aš jaučiuosi taip. Mhm. Daug klausimų buvo ir susijusių ne tik tai su tavimi pačiu, bet ir tau pažįstamai žmonėmis. Šiuo atveju apie Marko Popovičių. Irgi populiarus vyras Kaune, ar kai išėjai iš Žalgirio, ar palaikai ryšį su Marko. Ir ką apskritai galėtum pasakyti apie šį žmogų? Palaikau ryšį, tai nėra, kad mes susiskambinu kiekvieną dieną, bet žaidžiant skirtingose klubuose per metus 3-4 kartus tikrai ilgau, kai pasikalbam telefonu, tai kad, nežinau, kalbam apie taip, kaip vienas kitam sekasi, mūsų žmonos bendrauja, tai tokiam paprastom temom, taip kad nieko kažko ypatingo ten. Jo, krūva tokių pastebėjimų buvo visokiausio, aišku, mes jų nesutalpinsim į šitą laidą, bet va, toksai va, atspindintis bendrą tematiką ir bendrą nuotaiką komentarų skiltyje, man tai tu mėgstamiausias mano žaidėjas, pasisteng dėl manęs, gerai? Gerai. Apie Facebooką buvo netgi klausta, ką aš turiu padaryt, kad patekčiau pas tave į Facebooko draugus? Tai susidraugot gal realybė. Šiaip selekcija pas tave didžiulė yra Facebook'e? Ne, aš nemanau, kad tai didžiulė, paprasčiausiai iš... Realiai tai aš nelabai to naudoju, aš susikūriu Facebook'ą, nes pamačiau, kad mūsų mano kelias tos angėdos netikros ir tam angėdos gali pridaryti narašinėdami. Tai a, yra? Nu, kažkaip pamačiau, kad buvo kelios ir sakau, man draugai pasako, ką tu ten mane ignoruoji ar taip ir taip. Tai aš sakau, neturiu jokių tų tinklapių. Tai paskui susikūriau, kad jau tikrai turėčiau. O šiaip įdomumo dėlį negalvoji, kad dabar taip parašyt, paklaust, kas čia per Mantas Kalnėtis kitas? Ne, kažkaip, nebandžiau. Mantai, atsižvelgdamas į dabartinį rezultatą, kaip manai, koks tavo talento ir įdėto darbo santykis? Dar vienas klausimas verčiantis palaužyt galvą. Nežinau, kaip vėl pasakyti. Nu... Na, kiek tau piešia, kiek tau būrė, kad tu būsi geras arba nu, daug nebūrė, daug nieko ten nebūrė, galiu pasakyti, nes vaikų amžiai tai iš vis aš buvau nieko gero visai ir net nežaisdavau savo amžiaus pirmoji komandai, o biškai pasakiau kažkaip, viskas gausi neblogai, bet, nu, kaip pasakyti, matyti įdėjau darbo daugiau už tos, kur žmonės, kurie nežaidžia krepšinio, žaidžia ten kokio NKL, bet buvo per didelis tinginys ir dėl to dabar dar nežaidžiam bei. Na, kaip Dražinas Petrovičius, vežiojasi kamuolį bagažinėje? Ne, nesivežioju, va dėl to ir nesu Dražinas Petrovičius matyti. Nebūtų čia išvengti įmanoma ir klausimą apie Vilniaus Lietuvos rytą. Jonas Mačiulis, kada čia sėdėjo, labai gerai atsimenu, irgi ištikimo žalgirietis, jis turėjo atsakyti į ne vieną klausimą susijusi su vilniečių komanda pagrindinis varžovas Lietuvoje Kauno Žalgiriui. Ar sutiktum žaisti Lietuvos ryto komandoje? Paprastas, kaip du kartų klausimėlis. Nu, aš vis dėlto vėl sunku pasakyti, kaip gyvenimas apsiversti, ten sako, kad niekad nesakyk niekada ir galbūt jeigu neturėsi iš visokių pasiūlymų ir teks priimtą pasiūlymą, tai bet jeigu atvirai kalbant, aišku, nenorėčiau žaisti Lietuvos rytą. Nenorėtum? Nenorėtum. Rodos, vengiate pakliūti į gyvenimo būdo ir žmonių žurnalus. Nu, čia apie visą tą elitą, snobizmą ir taip toliau. Ar čia yra tiesos, kad nelabai pačiam patinka visi tie dalykėliai? Nu, kaip pasakyti, nu, nepatinka, nelabai man patinka tie dalykai kalbėti apie šeimą, bet kaip pasakyti, nu, greitų metų dar ir nustepsit tada. Ja, suprantu, kad jau buvo intervukas kažkokis tai. Ne, dar nebuvo, bet nu, mane laužė ir aš liktais vieną kartą sutikau, tai sakau, vieną kartą, nu, gerai. A, supratau. Jei bus vieną kartą, tai nesuvėjau. Bet šiaip, jo, aš... Staselis į žurnalo žmonės.
Nežinau, kas ten žmona tvarko tas reikalas. Bet kuriuo atveju, man tai mes galim dar kartą pasveikinti čia su visa auditorija, krepšinio gerbėjų minė Lietuvoje, nes kiek žinom, kiek teko skaityti, artimiausiu metu laukia kalniečių šeima pagausėjimą. Taip. Teiraujasi ir labai dažnai merginos pateikia šitą klausimą, ar jau aiškus vardas? Vardas aiškus, bet gal, kaip aš ten sakiau, tu nemėgsti dalykų viešinti, tai pasilaikysiu gal prie savęs. Mes dar turim kelias minutės šioje vaizdo konferencijoje, pernelyg daug laiko nėra, reikia paleisti, turbūt keliausiai ir miegoti, ir ne, nusėtis. Tai grįžkime prie krepšinio ir vėliau jau finalizuosim. Mantai, ar tu išmokai ko nors iš Šarūno Jasikevičiaus? Nu, aš manau, kad išmokau, nes gal nežinau, gal dar neišmokau, bet mokausi ir tarkim vakar manėm, gal daug kas nežino, bet masažistas pagyrė, sakė, kad biškį patobulėjau, surimtėjau, taip kad, nu, aš sakau, tikrai nesistengiu jo kopijuoti, nes jis yra vienoks, aš visiškai kitoks, bet aš gal daugiau patarimų klausiausi ir daug su jo kalbėdavau, jis daug ką pasakė man tokių dalykų, kur aš stengiuosi panaudoti. O masažistas, kuris? Toks yra Aidas Buzelis. O surimtėjas, kuria prasme? Nu, sakė, va, treniruotės ir sakau, ačiū už pagyrimus. Turėjo turbūt įtakos ir tą išvyką į Rusiją, ar ne? Aš galvoju, kad taip. Vis dėlto, sakau, kažkas vis tiek pasikeitė, yra, aišku, tas namų ilgesys ir viskas yra, bet tikrai ten buvo daug pliusų ir aš, kaip sakau, esu tikrai labai patenkintas, kad atsidūriau būtent tenai. Rinktinė laukia Joną Valančiūną, apie tai šiek tiek kalbėjome. Pačiam irgi tenka stebėti jo žaidimą. Mhm. Didelė auditorija kalba, nesibaigė kalbas apie Joną Valančiūną ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje. Pačiam, koks įspūdis? Laukiu jo kaip kompanioną. Be abejo, laukiu, tikrai laukiu ir pirmas dalykas turiu pasakyti, kad Jonas yra dar iš tų žaidėjų, kuris tikrai yra, kaip pasakyti, nesugadintas, jo tikrai, jisai tikrai atvažiuos ir dirbs iš visų jėgų, kiek aš jį pažįstu ir smagu, kad jisai gerą sezoną turėjo NBA, mačiau sutvirtėjęs, taip kad, sakau, su jo problemų nebus, jis manau, kad ateity bus labai aukšto lygio, jau dabar jis yra labai aukšto lygio krepšininkas, bet ateityje gali būti super žvaigždė. Artimiausi planai dabar Lietuvos rinktinėje kokie? Vykstat kitą savaitę į Klaipėdą, tiesa, kas ten numatyta? Jo, tai vykstam į Klaipėdą. Šią savaitę dar liko vienas ciklas trijų dienų, paskui vykstam į Klaipėdą. Ir iš tikrųjų nelabai gerai žinau, paskui, man atrodo, lošiam varžybas Kėdainiuose, Kaune. Paskui, nežinau, taip toli. Vilnius bus bet kuriuo atveju. 12 rungtynių draugiškų laukia ir draugiškų rungtynių turbūt irgi svarbu turėti kuo daugiau ir su kuo geresniais varžovais. Jo, aišku, įdomu pasimodeliuoti, kaip ten viskas seksis, pasižiūrėti. Įdomu, aišku, nes kai treniruojas, bet kokiu atveju tu lauki tų varžybų. Apie Lino Kleizą šukuosina paklausti ar ne? Manęs? Nu, prašė klausti, aš nežinau. Klausti. Kaip ta šukuosina? Parašyta ne šukuosina, žukuosina. Žukuosina. Nu, ką žinau. Kaip ta žukuosina tau? Nu, biškai papjaunomės ten jį, bet man tai visai nieko, ką žinau. Ar pats sutiktum tokią užsiauginti garbanėlę? Ne, tai pas ne garbanėlė. Ne, aš dabar tai nenorėčiau sauginti, bet gerai išaugo iš to tipinio kavensko, kaip sakai. O gali būti, kad Linas Kleiza irgi toks surimtėjęs, bent jau šono atrodo? Tai aišku, nu, vis tiek. Visi rimti, visi pasiruošę. Nu, duok dievę, čia kartais neužtenka, kad būtų visi rimti, reikia dar kažko, bet tikėkimės, kad tas rimtumas visų padės. Kągi, čia buvo tiesioginė vaizdo konferencija iš Žalgirio arenos. Ačiū tiems, kurie pateikė klausimus. Ir čia su mumis buvo Mantas Kalnietis. Šito pokalbio įrašą jau šiandieną galėsite rasti visur internete. Ieškokit, nu, pirmiausiai sporto.tv.lt ir 15 minučių. Mantai, ačiū. Ir kaip sakoma, atleisk už praeities kriaudas. Tai čia nėra ko atsiprašinėti. Viskas gerai. Viso. Ačiū visiems.